Kristina Biskaševskaja pirmajame projekto 2 minutės šlovės sezone įrodė, kad nustebinti gali tiesiog atsistojęs ir padainavęs. Merginos talentas sudrebino visą komisiją, o Violeta Tarasovienė kaip reikiant įsiuto, kai 8 žiūrovai paspaudė mygtukus. Noriu tiesiog, kad tie žmonės, 8, kurie balsavo prieš, atsistotų ir parodytų savo veidą. Prašau, atsistokite, arba Lenas Tarasa. Kas čia tu? Na, atsistokite, kam nepatiko ir pasakykite savo nuomonę. Kodėl nepatiko? Jų čia nėra. Aš džiaugiuosi, Kristina, kad yra Lietuvoje tokių balsų. Aš nuoširdžiai linkiu tavo visokeropos sėkmės. Aš sakau taip. Nors Kristina į superfinalą nepateko, projektas 2 minutės šlovės jai buvo kelias į didžiąją Lietuvos sceną. Ir šį vakarą Kristina grįžta pas mus.